Labai diena, gerbimiai žiūrovai. Šiandien mes Kaune, futbolo akademijos Kauno Žalgiris stadionas ir šiandien čia 15 OptiBet lygo turo rungtynės, centrinės turo rungtynės, kadangi tu antrasis pagal rezultatyvumą savo komandos žaidė. O Kauno Žalgiris pradėjo rungtynės ir pradėjo labai efektyviai. Gratas irgi tas pirmą minutę. Turbūt greičiausias įvartis šio sezono. Ir netgi Robertas Šmitas žiūri į laikrodį, turbūt 16 sekundė, Gratas Sirgedas smeigė pirmąjį vinį į Sūduvos vartus. Sūduva net neprisilėjo. Atima kamuolį, bandė prasimesti Vifremos, Beneta. Vifremos baudos aikštelė, žiūri, kam atiduot kamuolį, perdavimas ir nieko neatsidūrė tame. Aišku, įžaidžia dabar šį kartą su Giedriu Matulevičiu. Geras perdamas ir nepataiko, gerai įgėsi. Beneta. Nesėkmingai. Čioko smūgis ir vėl šalia vartų. Be kamulio paskutiniu metu neleidžia kažko sukurti daug. Ir kas nuo karto pabando laimę savo tolimais smūgiais. O čia Branas. Smūgis. Aštrus epizodas, bet jis dar nesibaigė. Ozmendi kairė koja. Kūnas. Prie baudos aikštelės. Šešplaukis. Smūgis tiesiai. Atsileidžia kamuolį Semiras Kerla, bet jį pasivėjo ir Habranas. Galima smūgiuoti. Smūgis ir šalia vartų. Prieki Šabi. Habranas. Habranas smūgis į vartų plovę. O Čioko nepataiko į kamuolį. Habranas smūgis ir kamuolys lekia. Pagaliau sulaukė Čioko kamuolį, geras perdavimas į baudos aikštelę ir smūgis. Pirmas vėl Dilipaičio, Matošas, priekyje Vinskus, Matošas kamuolį paveja, perdavimas ir skersinis. Kad žiežės bus ir po rungtynių, bet reikia pasakyti tiesai šviesiai, kad šiandien Sūduva pergalės nenusipelnė, o pergalę pasiekė būtent Kauno Žalgiris.